Sveikas, Audriu. Labas, Algi, sveiki visi. Ačiū už žemimą ir klausom įdėmiai gerbiamo Behemoto, kuris pastaruoju metu jaučiasi geriausiai iš visų pasaulyje. Sprendžiant iš šukosinos, ne? Jo, teisingai. Algi, žinok, seniai tokia bjauri savaitė buvo. Pasakyk iš karto, ar sudaužia patrioto? Beveik jokių abejonių nėra. Aišku, dar oficialaus patvirtinimo nėra iš ukrainiečių pusės, bet... Bet ten tik komponentai du, nešėjai, ne? Žiūrėk, kaip bebūtų, čia kalba yra ne tai kiek sudaužia. Ar ten buvo vien tik tai paleidėjai, du paleidėjai, du užtaisimo komplektai, ar ten buvo keli paleidėjai ir garbūt kažkoks valdymo sistemos, netame esmė yra. Nes be Patrioto, per pastarąją savaitę, ar gal, nu, gal pusantros savaitės, sakykim taip, Rusai labai sėkmingai tokia pačiu būdu sudaužė S-300 pilną bateriją, Nasamsų paleidimo kompleksus, minimum vieną galbūt ir du, Haimarsą. Haimarsą tikrai? Taip, ne, be jokio abejonių. Ir kaip minimum kelias tolia šaudės haubicas, Archerį, Krabą, dar ten kelias supranti. Tai yra ir visi naikinimai iš esmės pagal vieną schemą. Tai yra skrenda šitas aukštybinis dronas, žala ar tenai zala teisingiau, bet skamba kaip žala grinai. Ar ten Orlanas, supranti, jie ir svarbiausia, jie skrenda toli už fronto linijos. Praktiškai visi taikiniai buvo, nu, haubicos arčiau fronto buvo šiek tiek linijos. Bet oro gynybos baterijos ir Haimarsas jie buvo 50-80 km nuo fronto linijos. Bet rusai sugebėjo, tiesiog išmoko leisti tokį atstumą savo žvalgybinius dronus, kurie skrenda pakankamai aukštai. Netu jį ten vėl nepamatys, netu jį ten išgirsi. Jie greičiausiai dirbo per transliatorių, anksčiau ukrainiečiai šitą dalyką taikė, kai ukrainiečiai savo dronų skrydžio nuotolį didindavo, jie pakeldavo droną retransliatorių, supranti, kuris perdadavo jau tą žvalgybinį arba puolamą į droną. Rusai matyti išmoko daryti tą patį. Plus jie išmoko žaisti, nu, tiesiog, vykdyti tai, kas yra vadinama jų kalba karinė, žvalgybinis smogiamasis kompleksas. Čia apie tai būdavo Sovietų Sąjungoje dar buvo šnekama ir mokomasi dar sovietmečių vėlyvuoju, sukurti sistemas, kad būtų tai na, žvalgyba, ar tai būtų iš kosmoso supranti šitiem povindiniam laivam, lėktuvnešių žudikam, žinai, kad parodyti taikinius, ten buvo ten ta legenda, berods vadinosi, sistema, kuri neveikė, kadangi Rusai nesugebėjo pakelti pakankamo kiekio savo palydovų. Ar tai buvo būtent frontinio likmens žvalgyba, kuris ir turėdavo tenai, nu, žvalgybinės lėktuvas praskristi, nufotografuoti, žinai, greitai perduoti ir panašiai. Bet tiesiog dėl įvairių tiek techninių, tiek organizacinių gebėjimų, sovietai to dalyko iki galo nebuvo išsprendę. Ir rusai ilgą laiką nebuvo šito dalyko išsprendę. Dabar, kaip matom, jie išmoko. Ir štai vadinasi, skrenda šitas žvalgybinis dronas, jisai fiksuoja ir kažkur tai tuo metu jau laukia. Smogiamasis kompleksas, ar tai būtų artilerijos pabūklas su Krasnopoliu, tai yra šituo pagal lazerio signalą nusitaikančio artilerijos sviediniu, ar tai būtų rusiškas Haimarso analogas, tai yra tenai iš uragano berosto komplekso paleidžiamas irgi valdomas sviedinys, praktiškai būna salgos Haimarso, tik tai šiek tiek toliau skrendantis. Rusai juos buvo padarę pakankamai seniai, tiesiog tai buvo labai brangu, niekam nereikėjo, jie tiesiog pinigų tam nešvaisti. Dabar, matyt, pradėjo jau serijinę gamybą šito dalyko. Arba, kaip konkrečiai Patrioto atveju, supranti, buvo smogti Iskanderų. Kas irgi yra pakankamai retas gyvis, supranti. Sakrojama, kad paviršius, nereikėjo net MiG-31. Ne, tai būtent supranti, kad nu, Iskanderą šiaip jūs...